Sveiki, šiandien norėčiau pakalbėti apie galią dalintis. Taip, būtent galią, labai didelę galią, nes kai daliniesi, laimi visi, yra ne vien tik skambus šūkis. Nebandysiu to įrodyti, šiandien tiesiog noriu pakalbėti apie dalinimąsi. Kalbėsiu apie tai, kaip pačiais pigiausiais būdais įgalinti dalinimąsi. Bet prieš tai turėčiau akcentuoti keletą dalykų. Šie laikai labai dėkingi, nes daug kursų yra nemokami ir juos galima baigti internete, net gauti atitinkamus pažymėjimus. Taip, pats pigiausias dalykas, kuriuo galima pasidalinti su kitais, yra savo žinios. Aišku, yra agitatorių, kurie agituoja, kad žinios turi būti atitinkamai vertintos, o žinių vertę ir svarbą rodo toks pasakojimas iš realaus gyvenimo. Gamykloje sugedo staklės ir jie ieškojo meistro, kad jas pataisytų. Aišku, buvo didžioji depresija, jav čia ne Lietuvo šitą istoriją, jie susirado meistrą, meistras apėjo staklės ir greida pažymėjo grįžiuką. Staklės pataisė, fabriko darbininkai ir visi džiugavo, kad staklės pataisytos, bet istorija čia tuo nepasibaigė. Kitą dieną meistras atsičia sąskaitą už tą grįžiuką, kur parašyta 10 tūkstančių dolerių. Didžiosios depresijos laikais tai buvo labai dideli pinigai. Ir ką, visi ėmė klausinėti, už ką tokie dideli pinigai. Meistras nepasimetė, pasakė, kad vienas doleris iš kryžiuką ir kaip manot, už ką likę 9999 doleriai. Ogi už tai, kad meistras žinojo, kur pažymėti tą kryžiuką. Mes čia kalbam apie dalinimas, o ne apie pardavimą. Bet ši istorija iliustruoja tiek, kiek vertos gali būti žinios. Negana to, nelygu kokia tema, klausytojai gali praplėsti savo akiratį, padidinti savo išsilavinimą. Būtent įsilavinimą, bet apie tai jau kita tema. Aišku, mes esame Blender Lietuva ir kalbam apie programinį įrangą, tad natūraliai kyla klausimas, ką aš noriu pasakyti apie dalinimąsi iš programinės įrangos pusės. Tiesa, tai ką noriu pasakyti, kad mes labai lengvai galime dalinti šiais laikais visko, kas neturi fizinės formos. Mes gyvenam 21 amžiai. Su tuo ateina pamažu naujoji ideologija, kuri pamažu įstumia humanizmą, tai deitizmas, kada informacija ir duomenys deita yra svarbiau nei žmogus. Čia paprastai tariant, 21 amžiai turime visas galimybes dalintis visko, kas neturi fizinės formos. Pavyzdžiui, idealiausias to pavyzdys būtų PDF, grubiai tariant, bet omenyje sakydamas PDF turiu omenyje visus elektroninius failų formatus. Žmonės yra socialios būtybės ir kartais jos negali būti neišbuvę pasidalinę kokia nors knyga su kitais. Popierinė knyga maksimum turi kelias popierinės knygas žmogus bibliotekoje ir gali dalinti su pavieniai žmonėm, kiek ten jų gali padalinti. Paskui tu tą knygą atgausi arba neatgausi, žiūrint kaip pasiseks. O kalbant apie PDF-us arba kitokį elektroninį formatą, galite daryti kopijas, galite daryti 20, 30, 300 failų vienetų, kad tik būtų su kuo dalintis. Aš dėl to labai agituoju už elektroninės knygas, o ne popierinės. Sako, kad ne tas pats skaityti elektroninę knygą lyginant su popierinė, bet mums svarbiausia turėtų būti pats tekstas, o ne jo pateikimo forma. Dar vienas toks mitas, kad popierinę knygą gali braukytis, bet tas procesas ganėtinai lėtas, o elektroninę knygą gali ne tik atbraukytis ir žymėtis, bet netgi tais pabraukimais galima dalintis su kitais, lengvai rasti informaciją su padidinamuoju stiklu, įvedus, kad ieškai tam tikro žodžio ir panašiai. Nežinau, kiek iš jūsų yra girdėję apie egoistų judėjimą, kurie teigia, kad jeigu patinka knyga, paimta iš bibliotekos, pavokė. Šiandien tas pavogimas galimas perskenavimo būdu ir pavertimas jos elektroninį. Aišku, nereikia galvoti, kad aš priešinu elektroninės knygas ir popierinės, toli gražu ne, aš tik teigiu, kad paprastai galinti dalinimas elektroniniam failų versijom, kaip tai yra patogiau nei dalintis fiziniam versijom. Ideologas, kuris parašė visą šitą dalinimosi ideologiją, Richardas Stallmanas, jeigu teko tokį girdėti, net norėtų įvesti taisyklę mokyklose, kad jeigu mokinys atsineša į klasę programą, kad jie turėtų, tai yra kompiuterinė programa, ne kokia nors kita, kad jie turėtų pasidalinti su visa klase, bet grįžtant prie knygų, apie popierinės knygas, nekalbu aš apie tokius dalykus kaip knygos svoris, užimama vieta, dėvėjimasis bei amortizacija bei kita. Vienintelis dalykas, kuris gali tu sustabdyti žmonės nuo popierinių knygų failų panaudojimo, kas skaitikliai įsikrauna, bet jūs irgi darot pertrauką skaitydami popierinės knygas. Taigi, šiais porą būdų tiesiog norėjau pailiustruoti, kaip jūs galite įgalinti dalinimąsi. Aš šiame kanale vis apie dalinimąsi prabilsiu,
Ir tiesiog norėjau papasakot, kaip jį gali dalydimas 21 amžiai. Tai yra didelė galia, labai didelė galia. Nes iš tikrųjų kiekvienas iš mūsų tikrai norėtų, kad gautų užmokestį už savo darbą. Ir galbūt ne tik už savo darbą, bet aplamai už viską gautų užmokestį. Bet reikia pagalvoti ir apie dalydimąsi. Aš kol kas apie dalydimąsi svarbą dar nutyliu. Kalbėsim kitose vaizdo įrašuose, bet aš tiesiog sakau, norėjau paaiškinti, kaip įgalint dalydimąsi ir kaip žinios, kadangi knygos irgi pateikiamo žinios, ne tik žinios kryžiuko pažymėjimui, bet kaip įgalint dalinimas į žinios elektroniniais failų formatais. Gal reikėtų šitaip temą akcentuoti. Jei turit klausimų, palikite juos komentaruose, o aš jau susimatysime kitose vaizdo įrašuose ir būtinai prenumeruokite šitą kanalą.